pati stovykla kaip mokyklos pagrindu paremta, bet to pačiu ir nėra sunku tai mokytis ir pats esi susikoncentravęs ir tau pačiam yra įdomus tie dalykai. Patiko paskaitos, šiek tiek padėjo apsispręsti, kad rinksiu studijuoti teisę galbūt. Čia ir buvo galimybė pažinti, suprasti, ko mes iš tikrųjų norime ateityje. VDU stovykla iš tikrųjų yra puikia galimybė perlipti per savo barjerus, kurių tu anksčiau negalėdavai įveikti, pavyzdžiui, bendravimą su kitais žmonėmis. Tu pradėjai. Kaip? Na tai. Čia jūs iškarpysit viską, ne? Šitą vasaros mokyklą yra labai geras dalykas tiems, kas... Nežinau, kur stot. VDU vasaros mokykla suteikia galimybę pažinti tau daugybę skirtingų ir nuostabių žmonių, susirasti labai labai gerų draugų, iš tiesų. Bendrabūdis leido patirti tą... studentišką gyvenimą. Labai buvo faina, labai gera visos stovyklos metu. Šiaip visiškai nustebom, nes pats bendrabutis buvo daug geresnis, tai tikėjomės. Faina gyventi bendrabutį, kadangi gyvenau bendrabutį visą šią savaitę. Ko gailiuosi, kad nenorėjau kaip ir rizikuoti gyventi bendrabutyje. O šiaip kas labai patiko, tai tokios naujos iš visos Lietuvos pažintys. Ir šiaip niekada daug negalvojau stoti į VDU ar pačiam Kaune studijuoti, bet manau po šito planuoju gal net čia bandyti stoti. Tiesiog aš supratau, kad aš noriu čia studijuoti ir čia yra mano vieta, čia yra mano miestas ir aš tikrai žinau, kad aš čia sugrįšiu po 2 metų.